So I was asked to speak about the original split. Man buvo užduota tema pakalbėti apie tą pirminį bažnyčioje ankstyvoje įvykusį skilimą. So we say the original split between what is now Christianity and Judaism. Ir tą turime, kai kalbame apie tą skilimą, tai turime omeny, kad kaip dabar yra tas įvykęs skilimas tarp to, kas yra vadinama krikščionybė ir to, kas yra judaizmas. That was not Yeshua's original intention. Ir tas skilimas nebuvo Ješuos intencija, jo noras, kad tai būtų. He did not come to create a new religion. Ješua, Jėzus neatėjo tam, kad sukurtų naują religiją. I have not come to abolish, I have come to accomplish. Jėzus sakė, aš atėjau ne panaikinti įstatymą, bet įvykdyti jį. What I'm going to do now is a lot of history. Ir dabar aš ką darysiu, tai perbėgsiu per istoriją. It's a bit difficult in the evening after a long day. Galbūt nelengva to bus klausyti vakare po jau ilgos turiningos dienos. But it's important to know facts. Bet labai svarbu žinoti faktus. Or, as you will see, to know how much difficulty we have in really finding out what happened. Ir veikiau, kad mes suvoktumėm, kaip nelengva yra iš tikrųjų atkapstyti, suvokti, kas iš tikrųjų yra įvykę. Very much happened in the 2nd and 3rd centuries. Labai daug iš tų dalykų, iš tos temos dalykų yra įvykę 2., 3. mūsų po Kristaus amžiuje. And we are missing a lot of information. Ir iš tų ankstyvųjų amžių mes turime nedaug informacijos, mums trūksta informacijos. And it's more complex than what we think. Ir dalykai vyko žymiai sudėtingiau, negu mes galbūt įsivaizduojame. What is clear is that at the end of the 1st century, there was only one religion with different currents. Viena aišku, kad besibaigiant pirmajam amžiui buvo suvokiama, kad tai yra viena religija, tik joje yra kelios srovės. These currents were the Pharisees, the Sadducees, the Essenes, the Nazarenes. Ir tos kryptis buvo fariziejai, sadukėjai, esenai ir nazariečiai. The Nazarenes were those who believed in Jesus, in Yeshua. Nazariečiai, nazarienai, tai būtų tie, kurie tikėjo į Jėzų Mesiją. That's 1st century. Taigi, tai būtų pirmasis amžius. Then the 4th century, O jau peršokame į 4. šimtmetį. we have two religions. Jau turime susiformavusias 2 religijas. What happened in between? Taigi, kas įvyko tarp 1. ir 4. amžių? Many people thought, that's what I learned also when I was at school, that everything happened in the year 70. Daugelis žmonių laikosi tokio įsitikinimo, beje, ir aš to buvau mokomas mokykloje, tokios sampratos, kad visas tas dalykas, kilimas įvyko 70 metais. But it's more complex. Tačiau reikalas yra žymiai sudėtingesnis. It took a lot of time. Užtruko daug laiko. And in English you would say it was a messy situation. Ir, sakytumėm, tokia, sumaišyta situacija, tokia, kratinys visko vyko. There were at least 4 steps. Bent jau iš viso tos sumaišties galima išskirti 4 tokius žingsnius, etapus. The first step was a church that was only made up of Jews. Pirmasis etapas buvo bažnyčia, kurią sudarė vien tik žydų kilmės tikintieji. The second step, I'll go back to the steps. The second step was the arrival of the Gentiles. Antrasis etapas, žingsnis, buvo jau įsitraukimas pagonių. The third step was the separation. Trečiasis žingsnis ar etapas buvo tų abiejų sudedamųjų dalių jau išsiskyrimas, pradedantis išsiskyrimas. Parting of the ways. Jau keliai skyrėsi. And the fourth step was
antagonism. O ketvirtasis etapas jau buvo ryškus tų dviejų sudedamųjų dalių antagonizmas, priešybė. I'll go first step. Taigi grįžtame vėl prie pirmojo etapo žingsnio. Jesus and the disciples lived as Jews. Jėzus ir jo mokiniai, apaštalai gyveno kaip žydai. Jesus rejects some of the teaching of the Pharisees. Jėzus savo mokymų atmeta kai kurį fariziejų mokymą. For example, washing of hands Pavyzdžiui, before the meal. Jėzus kritikuoja tą rankų mazgojimą prieš valgant. But I'm going to ask you a question. Ir dabar gal užduočiau jums klausimą. Did Jesus disagree with the Pharisees about everything? Ar jūs manote, kad Jėzus visais klausimais nesutarė su fariziejais? There are two very important points where he followed Pharisaic teaching. Yra labai du svarbus dalykai, kuriuose Jėzus pats sekė, elgėsi taip, kaip pagal fariziejų mokymą. Okay, Johannes knows resurrection of the dead. Pirmas dalykas, fariziejai tikėjo mirusiųjų prisikėlimo galimybę, tai Jėzus tą taip pat pabrėžė. And the other point? Antrasis, There are more than two, but another very important point. Yra daugiau negu du dalykai, kurie Johannes can't speak. Žodžiu, can't speak. The first row doesn't speak here. But everybody wanted to fulfilling of the law. Everybody wanted to fulfill the law. They just had different ideas about it. Buvo pasiūlymas, kad galbūt įstatymo laikymasis, bet sako, that would tas not, per platu, nes visi norėjo laikytis, kaip suprato, taip laikytis. that would not be very specific. Tas būtų per platu, nebūtų konkretu. The Pharisees believed in angels and demons. Fariziejai tikėjo angelų ir demonų egzistavimu, Not the Sadducees. o sadukėjai tais dalykais netikėjo. So Jesus was also, in a certain way, a Pharisee. Taigi, tam tikrą prasme, Jėzus buvo taip pat fariziejus. But he also followed the Sadduceans' teachings for other things. Tačiau kitose aspektuose Jėzus sekė sadukėjų mokymu. For example, for the law, Pavyzdžiui, įstatymo laikymosi atžvilgių. he preferred the law as the way it was explained only in the Tanakh, in the Bible. Jėzaus tokia samprata, kaip reiktų laikytis įstatymo, buvo tokia, kad to reiktų laikytis taip, kaip tai yra pateikta Tanakh, Biblijoje. That's what the Sadduceans said. Būtent toks buvo sadukėjų mokymas. And while the Pharisees added more laws and more interpretations and more things to do. O fariziejai prie to buvo pridėję dar daugybę kitų papildomų visokių įstatymų ir priedų. So Jesus did not disagree with the Jews. Taigi negalima sakyti, kad Jėzus nesutarė ar buvo priešingas žydams. He agreed with some ideas of all of the groups. Jėzus pritarė visų tuo metu egzistavusių krypčių ar grupių tam tikroms idėjoms. And he brought one new teaching and one new fact. Tačiau Jėzus į visą tai įnešė vieną naują mokymą ir dar vieną naują faktą. There is one teaching. Most of Jesus' teaching you can find in different rabbinic texts. There is one of Jesus' teaching that you can't find. Didelę dalį Jėzaus mokymo galime rasti kažkaip pabarstytus visoje rabinų tekstuose, galime rasti tų Jėzaus mokymo elementų. Tačiau vieno mokymo. Did someone know? Ar žinome, koks tas vienas, kas buvo ypatingas Jėzaus, kurio nėra rabinų mokyme? Blessings, the Beatitudes. There are texts very close to the Beatitudes in the writings of the Essenes.
Essenes. Yeah. Esenų, tos dar vienos grupės raštuose yra tekstų, kurie labai panašus į palaiminimų tekstus. Love your enemy. Mylėk savo priešus. Tas paliepimas mylėti priešus. Rabbi Akiva said, do not hate your enemy. Rabis Akiba jau arti to sakė, kad nedera neapkęsti savo priešo. Jesus said, love your enemy. O Jėzus dar stipriau suformulavo, mylėk savo priešą. And the fact that he brought O dabar pereiname prie to fakto, kuris irgi būdingas tik Jėzui. it's huge and very simple. Tai yra ir draugė ir didingas, ir labai paprastas. The Messiah is here. Tas faktas, kad Mesijas jau yra čia. Jesus observed the commandments. Absorbed. Observed. He followed. Jėzus laikėsi įsakymų. Like the Sadducees, not like the Pharisees, but he observed the commandments. Jis laikėsi įsakymų panašiai kaip sadukėjai laikėsi įsakymų, ne taip kaip fariziejai, bet kaip sadukėjai. Jesus ate kosher. Jėzus laikėsi košerinio maisto. He never says that someone should not eat kosher. Jėzus nėra Jėzaus mokyme žodžių, kad nereiktų laikytis košerinio maisto mokymo. He says that no food is impure, or rather, he says no food makes you impure. Tiesa, yra ta vieta, kur Jėzus moko, kad joks maistas negali į tave įėjęs padaryti tavęs nešvariu. But that's what the Sadducees said. Bet tą patį panašiai mokė ir sadukėjai. So he was against the Pharisees, but not against the traditional way of eating kosher. Taigi Jėzus nesutarė yra priešingas fariziejų mokymui, tačiau jisai visiškai nekonfliktuoja su to tradiciniu košerinio maisto laikymusi. It's the same thing for Shabbat. Ir tas pats galioja ir šabo atžvilgiu. He observed the Shabbat Jėzus laikėsi šabo with the same kind of interpretation the Sadducees had. Panašiai interpretuodamas šabą kaip sadukėjai interpretuodavo šabą. Which means there are some exceptions. Ta prasme, kad šabui taip pat egzistuoja keletas išimčių. But they are exceptions. Bet tai yra tik išimtys. And I don't know how you imagine Jesus when you imagine Jesus. Ir aš dabar nežinau, koks mūsų vaizduotėje iškyla paveikslas, kai mes vaizduojamės paveikslą Jėzų. How is he dressed? Kaip jis apsirengęs? Like in Zefirelį filme. Like in Zeffirelli's film, yeah. Mes turbūt pagal filmus, ne kaip Zefirelio filme įsivaizduojam. I think there is something missing in Zeffirelli's film, if I remember the film well. Ir jeigu jau taip, aš gerai atsimenu Zefirelio filmus, tai kažko ten trūksta vis dėlto tame vaizdinyje. The talit, the prayer shawl. Tas maldos rūbo trūksta. Talito. Do you imagine Yeshua with a talit? Ar jūs įsivaizduojate, kai jums kyla įvaizdis Jėzaus su to talit maldos apdaru? Remember the woman who was losing blood. Prisiminkime tą sceną, kai prie Jėzaus prisertina kraujoplūdžių serganti moteris. She comes from behind, and what does she touch? Moteris prisiliečia, ateina, prisertina prie jo iš užnugario ir ką moteris paliečia? The Greek says the fringes of Jesus' garment. Graikų kalba Naujajame testamente užrašyta, kad jie paliečia jo apdaro pakraštį. This is the technical word in Greek to say the fringes of the talit. O tai yra techninis terminas, kuriuo graikų kalba apibūdinamas to maldos apdaro talit, žodžiu, prayer shawl. Toks, žodžiu, maldos rūbas, jis tuo žodžiu apibūdinamas graikiškai. Okay. And the community did the same thing. The apostles did the same thing. Ir panašiai tų žydų papročių laikėsi ir apaštalai.
Shabbat on Saturday. So Jie laikydavosi Friday, Saturday. šabo šeštadieniais, then Saturday evening, the Lord's Supper. po to viešpaties vakarienė šeštadienio vakare. They went to the temple. Jie lankydavosi apaštalai šventykloje. That's incredible. We have to think the apostles did the Jewish sacrifices in the temple. Ir dabar taip tiesiog mums neįtikėtina, apaštalai ir jie lankosi, dalyvauja žydiškose pamaldose, aukojimuose vykstančiuose šventykloje. That is the first step. Taigi mes dabar aptarėme tą pirmąjį etapą ar pirmąjį ankstyvosios bažnyčios žingsnį. The first community was completely made up of Jews. Taigi kaip sakėme, pirmoji ankstyvoji krikščionių bendruomenė, ją sudarė vien tik žydai. And then people from the nations, Gentiles, Goim, started coming. Ir tuomet ilgainiui įsijungia iš kitų tautų atstovai Goim. And this is Jesus' intention. Ir tokia buvo taip pat ir Jėzaus intencija, kad taip vyktų. He sends out the apostles to all the nations. Jėzus pasiunčia apaštalus į visas tautas. It wasn't a mistake. Tai nebuvo kažkoks klaidingas eiga. It was part of the plan. Tai buvo Jėzaus plano dalis. And the Holy Spirit went quicker than the apostles. O šventoji dvasia buvo net greitesnė dar už apaštalus. He would come down on groups who had not been taught by the apostles. Šventoji dvasia nužengdavo net ant tų grupių tikinčiųjų, kurie dar nebuvo gavę apaštalų mokymo. And those were groups of Gentiles. Ir tai buvo pagonių grupės. So that was God's plan. Taigi toks buvo Dievo planas. But it started getting complicated. Tačiau ilgainiui atsirado komplikacijų. Can we eat together? Kilo klausimai, ar dera drauge valgyti. I think you've probably already talked about this today. No? Apie valgymą nekalbėjome šiandien. Okay. I'm going to say it very quickly, and if you want an explanation, you can... because there's a subtle explanation of Acts 10. Nes jis labai trumpai tik pasakys, kad apaštalų darbų 10 skyriuje yra labai toks, paaiškinimas to dalyko. Remember, Peter is praying. Atsimenate tą sceną, kaip Petras meldžiasi. And there are a whole bunch of impure animals. Ir nusileidžia skraistė su tais nešvariais, netyrais gyvūnais. And God says, eat. And Peter says, I've never done this. Ir Dievas liepia Petrui valgyk, o Petras jokių būdų viešpatie nevalgysiu nešvaraus maisto. And God says, you cannot declare impure what I have made pure. O Dievas į tai Petrui atsako, tu nevadink suteptų tai, ką aš vadinu tyru, nesuteptų. There are two possible interpretations of this text. Ir štai šio teksto yra galimos dvi interpretacijos. The first one that comes to mind is we the Jewish believers in Yeshua, can eat anything. Pirma interpretacija tiesiog greičiausiai ateinant į galvą yra ta, kad mes, žydų kilmės tikintieji, kurie tikime į Ješuą, mums leidžiama nuo šiol valgyti viską. But in chapter 10, verse 28, you can write that verse Tačiau down. tolesnėme pasakojame 10 skyriuje, tame pačiame 28 eilutėje, taip rašoma. When Peter tells what happened to him, kad jau kai Petras papasakoja, kas jam yra įvykę. He doesn't say, God told me that we could eat anything. Petras neišsako tokios minties, kad dabar nuo šiol jau Dievas man pasakė, kad mes viską galime valgyti. He says, I was shown that no one is impure. No human being is impure. Petras taip interpretuoja tą savo regėjimą, sako, man buvo parodyta, kad Dievo akyse nėra nešvarių žmonių. Which means Ką reiškia? the Jewish believers in Yeshua could
eat with the Gentile believers in Yeshua. Reiškia, išvada tokia, kad žydų kilmės tikintieji į Ješuą gali valgyti drauge su pagonių kilmės tikinčiaisiais. Maybe they ate the same thing, Galbūt jie valgys ir tą patį, tuos pačius dalykus, but personally, I think they didn't. They ate kosher or not kosher, but together. Galbūt jie valgė ir visai tą patį maistą drauge, bet kunigas Etienas mano, kad veikiausiai jie valgė kartu, bet vieni valgė košerinį maistą, o kiti nekošerinį. Anyhow, the most important is you can eat together. Bet pats svarbiausia išvada buvo toksai suvokimas, kad nuo šiol galima dera valgyti kartu. Why is this important? Kodėl mums tai taip svarbu? Well, for community, of course. Žinoma, žvelgiant į bendruomenę, tai svarbus dalykas. But also, the Lord's Supper was a meal. Tačiau taip pat supraskime, kad viešpaties vakarienė buvo taip pat valgymas. The Eucharist was a meal. Eucharistija buvo suvokiama kaip valgymas. If you cannot celebrate together, there's no church. Jeigu negali švęsti drauge Eucharistijos, tai tuomet bažnyčia neįmanoma. And so there was this big question. Taigi, tebe liko tas didelis klausimas. How do we welcome the Gentiles? Kaip bažnyčia dabar turėtų priimti iš pagonių kilusius? And the real question was not, do we Jews have to stop being Jewish? Ir klausimas buvo ne tas, kad dabar galvotų žydai, kad dabar jau mes nebebūkime toliau žydai, nesilaikykime žydiškų papročių. The real question was, do the Gentiles need to become Jewish? Bet tikrasis klausimas buvo toks, ar dabar reikia reikalauti, kad pagonys taptų taip pat laikytųsi žydiškų papročių? And the answer is given in Acts 15. Atsakymas į šį klausimą duodamas Apaštalų darbų 15 skyriuje. The Gentiles do not need to become Jewish. Ir atsakymas yra toks, kad pagonims neprivalu laikytis žydiškųjų papročių. To be in communion with Yeshua, to be saved by Yeshua, you do not need to be Jewish. Kad būtum bendrystėje su Ješua, kad būtum išgelbėtas ir išganytas Ješua, neprivalai laikytis žydų tradicijų. Remember, the only rules are no sexual impurity, no blood, and no meat sacrificed to the idols. From Jacob. Yeah. Prisiminkime tuos apaštalo Jokūbo suformuluotus minimalius reikalavimus, kad reikia vengti ištvirkavimo, vengti kraujo ir vengti stabams paaukotos mėsos. This was the second step. Ir toks buvo antrasis žingsnis etapas. Now the third. Dabar einame prie trečiojo. The difficult one. Jau dalykai sudėtingėja. The parting of the way. Ima keliai ilgainiui skirtis. And okay, you go like this. Va taip tas sankryža. But actually it went like this. Nebūna taip, kad va tie keliai vienoj sankryžoje išsiskyrė ir nukeliavo, bet iš tikrųjų jie tai vėl suartėja, tai vėl išsiskiria. Because people often ask me, when did it happen? Nes žmonės dažnai man užduoda klausimą, kadagi yra ta data, kada įvyko tas išsiskyrimas. The problem is that is not the good question. Problema ta, kad toks klausimo formulavimas nėra geras. We have to ask 3 questions at the same time. Mes turėtumėm tai išskaidyti į 3 klausimus. When? Taigi, pirmas klausimas būtų kada, where, antras būtų kur, and who. Ir trečias būtų, kas atstovavo tam išsiskyrimui. Because, to make it simple, dar paprastiname. It did not happen at the same time in different places in the world. Kitaip tariant, tas išsiskyrimas neįvyko vienu metu įvairiose tose geografinės pasaulio vietose. And very strangely, ir labai keista, it did not happen at the same time for the different social levels inside the church.
Ir labai įdomu, keista tai, kad tai neįvyko taip pat bažnyčioje egzistuojantiems įvairiems socialiniams sluoksniams. Būtent įvairūs socialiniai sluoksniai ne tuo pačiu metu patyrė tą išsiskyrimą. The first to make a separation were the leaders. Pirmieji, kas tą jau įgyvendino tą atsiskyrimą, tai buvo vadovai, bažnyčių vadovai. The bishops and the rabbis. Tai buvo vyskupai ir rabinai. They are the first to consider that there are incompatibilities. Jie, bendruomenių vadovai, pirmieji suvokė, kad yra dalykų, kurie tiesiog sunkiai suderinami. I'm going to say a few names. Galėčiau keletą net paminėti vardų. Maybe you will know them. Galbūt jums bus girdėti. Ignatius of Antioch. Ignotas Antiochietis. Beginning of the 2nd century. Tai būtų antrojo šimtmečio pradžia. He maybe was of Jewish origin, we don't know. Veikiausiai, galbūt Ignacas Antiochietis buvo žydų kilmės. But he says, stop Judaizing. Bet Ignotui Antiochiečiui priklauso toks išsireiškimas, nustokime žydžiuoti. He's speaking to Jewish believers in Yeshua. Jis būtent tai žodžiais žydžiuoti ar judaizuoti, jis kreipiasi į žydų kilmės tikinčiosius gyvenančius Izraelyje. Stop following the commandments. Kitaip tariant, nustokite laikytis įsakymų. Justin Martyr, another name, Justin Martyr. Justinas Kankinys, kitas ankstyvųjų amžių bažnyčios žmogus. He invents a word. Justinui priklauso, jisai tarsi išranda tokią savoką. Heresy. Jo Justino autorystėje priklauso savoka erezija. Actually, the word existed before. Tas pats žodis, pati savoka erezija jau egzistavo, buvo naudojamas ir anksčiau. But it only meant an opinion. Bet anksčiau erezija buvo naudojama kaip savoka nusakanti tik nuomonę. And Justin Martyr says, if you do not believe that God has a word, a logos or a dabar, you are a heretic. Jeigu Justinas taip suformulavo, kad jeigu tu netiki, kad Dievas has a word or is a word? Has a word. Jeigu tu netiki, kad Dievas turi žodį, tai yra logos arba dabar, jeigu tuo netiki, esi eretikas. Probably the believers in Yeshua were the first ones to push against the non-believers in Yeshua. Veikiausiai buvo taip, kad įtikėjusieji į Ješuą ėmėsi iniciatyvos atstumti tuos, kurie netikėjo į Ješuą. And it probably was the Gentile believers in Yeshua who pushed first. Ir veikiausiai they pushed for separation. For separation, yeah. Reiškia, veikiausiai iš pagonių kilę tikintieji, tie buvo aktyvesni tos skilimo, taip sakant, išsiskyrimo šalininkai. But 20-30 years later, we find in the Mishnah, bet po praslinkus maždaug 20-30 metų Mišnoje yra the oldest Jewish rabbinic texts. Tai yra Mišna, tai yra seniausių žydų rabiniškųjų tekstų rinkinys. We find the Hebrew word for heretic against the believers in Yeshua. Mes jau randame hebrajišką erezijos atitikmenį, hebrajišką savoką, kurią vadinama, reiškia, eretikai ir kuri yra, ta savoka yra nukreipta prieš tikinčiosius į Mesiją Jėzų. That's minut, heresy, or minim, the heretics in Hebrew. Tai yra minimo, tai yra hebrajiškai vadinama minim erezija. Okay, heretics. Heretics. No. Yeah. Minim, heretics. Minim, žodžiu, to žodžiu yra nusakoma erezija hebrajiškai minim. But
the normal people Tačiau, normalų žmonės, who were in Justin's congregations, tiesiog tie normalūs bažnytinės bendruomenės sudarę žmonės, we have testimonies that those who were Jewish continued going to the synagogue. mes turime liudijimus, kad per tą laikotarpį, jau tų įvairių, per tą trečiąjį laikotarpį, tebeina žydų kilmės tikintieji ir tebesilanko dar ir sinagogoje. How do we know? Kaip mes žinome tos faktus? Because Justin himself says you are allowed to go to the synagogue. Nes pats Justinas kankinys rašo mokymą, kad jisai sako, leidžiama jums, galite lankyti sinagogoje. But he says to the Gentile believers, you are not allowed to go to the synagogues with your friends. Jisai kreipdamasis į žydų kilmės tikinčiosius, jisai sako, jums tai galima lankyti sinagogoje, bet iš pagonių kilusiems tikintiesiems jums nevalia lankyti sinagogoje. So now I can go a bit quicker and not enter into details. Gal dabar aš dar pagreitinsiu ir nedetalizuosiu. Because the idea is this. Justin, middle of the 2nd century, really considered that he was not a Jew and this was not the same religion. Jau Justinas kankinys antrojo amžiaus viduryje, jisai save identifikuoja arba taip formuluoja, kad jisai jau nebelaiko savęs žydų ir nebesilaiko tos žydų religijos. But his congregation did not think the same thing. Tačiau Justino vadovaujama bendruomenė, tos bendruomenės nariai, anaiptol taip, kaip jisai negalvojo. And it probably was at the end of the 2nd or even the beginning of the 3rd century that every member of his congregation believed there was a separation. Ir gal tik tai antrojo amžiaus pabaigoje, o gal net trečiojo amžiaus pradžioje jau visi Justino bendruomeniai priklausantys tikintieji jau suvokė, kad tos dvi šakos krikščionybės ir judaizmo jau yra išsiskyrusios. And I say his congregation. Dabar aš įvardinu, kad būtent kalbu apie Justino bendruomenę. Because remember, I said it also depends on the geography. Kaip jau minėjote, aš jau kalbėjau apie geografiškai, kad tai vyko labai skirtingose vietose. Justin was in Rome. Nes Justinas kankinys gyveno, jo bendruomenė buvo Romoje. Those were the first. Tie, reiškia, pas juos pirmuosius įvyko tas atsiskyrimas. I live in Rome. Aš taip pat Romoje gyvenu. I'm suffering for the sins of our ancestors. Ir kenčiu dėl mūsų protėvių padarytų nuodėmių. The Latin-speaking people were the first to separate. Taigi galima sakyti, kad lotyniškai kalbėję tikintieji buvo tie pirmieji, kurie tą skilimą, išsiskyrimą įvykdė, išgyveno. And then the Greek-speaking people. Po to jau vėliau graikiškai kalbantys tikintieji. For the heads of the churches and of the synagogues, it was at the beginning of the 3rd century. Jau bažnyčių ir sinagogų vadovai vyresnieji, tai jau maždaug trečiojo amžiaus pradžioje tas išsiskyrimas įvyko. But for the people, it was at the end of the 3rd century, maybe the beginning of the 4th. Greek-speaking people. Greek. Čia dabar kalbama apie graikiškai kalbančius tikinčiosius. Taigi graikiškai kalbančių tikinčiųjų vadovai maždaug 3 amžiuje jau išsiskyrė, jų tas suvokimas atsirado, kad yra žydai ir krikščionybė ir judaizmas, o jų bendruomenių nariai, paprasti tikintieji, sakykime, tai netgi ir 4 amžiaus pradžioje. For example, John Chrysostom, Greek-speaking father, at the beginning of the 4th century, says to his faithful, don't go to the synagogue. Pavyzdžiui, šventasis Jonas Auksaburnis
Krizostomas 4 amžiaus pradžioje taip moko savo bendruomenės tikinčiosius. Jonas Aksoburnis yra iš graikiškosios tradicijos, graikiškai kalbančiosios bendruomenės. Sako, jokių būdų nevalia nesilankykite sinagogoje. And you know why a preacher tells someone not to do something? Ir, pagalvokite, kodėl pamokslininkas ką nors bartų ir lieptų nedaryti. Because they're doing it. Aišku, todėl, kad bendruomenės nariai tą daro, tai todėl pamokslininkas vadovas draudžia, įspėja, nedarykite to. Don't go to the nightclub. Neikite, nesilankykite naktiniuose klubuose. That means people are doing it. Jeigu tokius žodžius girdime iš pamokslininkų, reiškia, žmonės tai daro. And the last part of the ancient world where the separation came was the Syriac-speaking world. Ir paskutinis tas skilimas, išsiskyrimas įvyko jau sirų kalba kalbėjusiose bendruomenėse. Okay. Yeah, they became the Syro-Chaldean church afterwards. Ir po to iš to susiformavo sirų chaldėjų tradicijos bendruomenės. Why was it the last part? Kodėl tos siriškoji bendruomenė dalis, kodėl paskiausiai ją palėtė tas skilimas? Because Syriac was a Semitic language. Nes taip įvyko todėl, kadangi Sirija buvo semitiškos kilmės kalba. Like Hebrew, like Aramaic. Sirų kalba yra panaši So hebrajų, aramėjų. the links were still there. Taigi, sirų per tą kalbą tebe buvo glaudesni ryšiai su žydų aramėjų kilmės dalimi. Some historians think that at the beginning of the 6th century, there were still Judeo-Christian communities in that part of the world. Kai kurie istorikai linkę manyti, kad net 6 amžiaus pradžioje vis dar te buvo tokių maišytų judėjų krikščionių bendruomenių toje geografiškai toje dalyje. So, when did the separation happen? Taigi dabar vėl iš naujo užduodame klausimą, kadagi įvyko tas atsiskyrimas. It depends what level of the church and of the synagogue, and it depends on geography. Taigi mūsų atsakymas būtų, kad turime pirmiausia žvelgti į tą socialinį lygmenį, apie kokį sluoksnį mes kalbame, ar bažnyčių vadovus, ar sinagogų vadovus, ar žmonės. Taip pat turime atsižvelgti į geografiją. I wanted to make a sort of break, historically speaking, and ask another question, which is why the separation? But I don't think I have time to do both. Why the separation and what happens afterwards, which is the antagonism and replacement theology. What do the organizers think I should do? Dabar toksai truputį dilema yra. Jis norėtų dar aptarti, atsakyti į klausimą, kodėl vis dėlto tas atsiskyrimas įvyko. Ir po to dar aptarti tą antagonizmą jau atsiradusį. Ir dabar jisai kreipėsi į organizatorius tiesiog, kaip čia mes su laiku, ar mes neužsivėlinsime. Tell me how much time you can give me. Okay. Okay. Oh, then I can really do both, but I will not take half an hour. Okay. Pasistengs sutilpti į truputį mažiau negu pusvalandį. I don't want you to hate me. Nenoriu, kad jūs manęs neapkęstumėt. I don't need to be loved, but I don't want to be hated. Jau, kad labai mylėtumėt irgi nereikia gal, bet nenoriu, kad neapkęstumėt. Okay, why did it happen? Taigi, klausimas, kodėl įvyko tas atsiskyrimas? There are 4 reasons. Yra 4 priežastys. 4 types of reasons. 4 tipų priežastys. Faith differences. Tikėjimo skirtumai. Leadership problems. Faith differences. Differences of faith. Tikėjimo skirtumai. Skirtumai leadership. Antagonism between leadership. Antagonizmas priešybės tarp vadovų. Political pressure. Politinis spaudimas. And the Jewish Gentile tension. Ir
tas tarp žydų ir krikščionių įvykęs įtampa. Yeah, okay. And I think it's really important to keep the four. Ir aš manau, kad mums yra labai svarbu į tuos keturis atsižvelgti dėmenis. Or else we have a too simple vision of what happened. Antraip, jeigu to viso sudėtingumo neapimsime, tai mūsų pernelyg supaprastintas bus matymas. Faith differences, certainly. Taigi, pirmiausia, tie tikėjimo skirtumai. Is Jesus the Messiah? Klausimai, ar Jėzus yra Mesijas? If he's the Son of God, is God one and more than one? Tada jeigu Jėzus yra Dievo sūnus, tai tada vėl kyla atviri klausimai, ar tada Dievas yra vienas ir vienintelis, ar tada yra daugiau negu vienas Dievas. Does the Jewish people still have a role? Ar dar kitas klausimas, ar tebelieka koks nors vaidmuo skirtas žydų tautai? Should we observe the law? Ar vėl klausimas, ar dera krikščionims laikytis Mozės įsakymo? And now that the temple is destroyed, what do we do? Dar klausimas, jau šventykla nugriauta, tai ką dabar daryti? So, Jesus and God, Jewish people, law, temple. Taigi, tokie keturi pagrindiniai Jėzaus dievystė, Mozės įstatymų laikymasis, žydų pagonių konfliktas ir šventyklos buvimas. But faith reasons were not that much of a problem, actually. Tačiau tame išsiskyrime tikėjimo klausimai vis dėlto nebuvo pati didžiausia problema. First of all, we are discovering more and more that at that period, many Jews were expecting a divine Messiah. Mes vis labiau iš istorinių šaltinių suvokėme, sužinome, kad būtent tuo metu, tuo laikotarpiu labai daug žydų laukė ateisiant dieviškojo Mesijo. If you want to read a theology book that will keep you from sleeping because you can't stop, Jeigu norite, galiu jums pasiūlyti tokią teologinę knygą, kuri jūs, kaip detektyvas, tiesiog pagaus ir nepaleis. Boyarin, Daniel Boyarin. Taigi pavardė autoriaus būtų Daniel Boyarin. The Jewish Gospel. Ir pavadinimas to veikalo būtų žydiškoji evangelija. He says, so many Jews were expecting the Son of Man, the divine Messiah. Boyarin statement. Boyarin says this. Ir to tyrinėtojo, to teologo Boyarino tokių rezultatas tyrinėjimų rodo, kad daugybė žydų laukė tuo metu ateisiant dieviškojo Mesijo. And even some were expecting a suffering Messiah. Ir netgi iš tų laukusiųjų buvo tokių, kurie laukė kenčiančio Mesijo. Boyarin says, the real question is not why did so many Jews reject Yeshua? Ir štai tas teologas Boyarinas sako, kad tikrasis klausimas nėra tas, kad kodėl tiek daug žydų atmetė Mesiją Ješuą. The real question is why did so many Jews accept him? Tikras klausimas būtų toks, kodėl tiek daug žydų jį priėmė. Štai kur klausimas. The early church was composed only of Jews. Nes juk ankstyvoji bažnyčia, ji buvo sudaryta išimtinai tik iš žydų. And do you know until when there was a majority of Jewish members of the church? Ir ar žinome, iki kurio laiko bažnyčios daugumą narių sudarė žydai? Majority. Pabrėžia, daugumą bažnyčios narių tikinčiųjų buvo žydai. 140-150. Maždaug iki 140-150 mūsų eros po Kristaus metų taip buvo. 4 or 5 generations. Taigi tai būtų maždaug 4-5 tikinčiųjų kartos. Okay. So faith reasons are not the main reasons. Taigi tikėjimo klausimai, kuriuos minėjo, nebuvo pagrindiniai nulėmę skirimą. The second reason, unfortunately, played a lot. Deja, antrasis iš minėtų keturių labai buvo svarbus.
The bishops and the rabbis Būtent bendruomenių vadovai, vyskupai ir rabinai. wanted to keep their people. Jie, bažnyčių vadovai, sinagogų vyresnieji, norėjo išlaikyti savo žmonės. There were two leaderships. Buvo dviejopa ta vadovų rūšis, dviejopas vadovavimas. The rabbis in the synagogues and the bishops and elders and deacons in the communities that believed in Yeshua. Sinagogoms vadovavo rabinai, rabiai, o krikščionių bendruomenėms vadovavo vyskupai, vyresnieji, presbiteriai ir diakonai. Okay, I'm going to be nice with these people now. Ir dabar norėčiau, kaip sako, taip mandagiai apie tos žmonės dabar kalbėti. Because leaders always have a tough job. Nes iš tikrųjų vadovams tai tenka visais laikais tenka sunkios užduotis. They wanted to keep their people. Taigi tie bažnyčių bendruomenių vadovai norėjo išlaikyti savo žmonės. They also wanted to keep unity in their communities. Ir jie taip pat stengiasi išlaikyti savo bendruomenių viduje vienybę. The bishops saw people from the whole world joining, and they had to find some way of finding unity. Vyskupai matė, kad į bendruomenės įsijungia iš visų pasaulio kraštų tikintieji ir jie kažkaip suko galvą, kaip užtikrinti vienybę tose bendruomenėse. And the rabbis did not have the temple anymore as a center of Judaism. O sinagogų vyresnieji rabinai jau nebebuvo likę, buvo nugriauta šventykla, nebebuvo tos judaizmo centro. They had to find another center. Jiems teko užduotis kažkaip suformuluoti ar sukurti naują centrą. Observing the law. Taigi tas judaizmo naujas centras, telkiantis centras tapo įstatymo laikymasis. And those who do not observe the law are not part of us. Taigi taisyklė tokia, kad tie, kas nesilaiko įstatymo, tie mūsų bendruomeniai negali priklausyti. Tokia buvo sinagogos vyresniųjų pozicija. The third reason Trečioji iš tų keturių minėtų priežasčių for the separation išsiskyrimo priežasčių buvo is often forgotten. Dažnai pamirštame tą trečiąją priežastį. Exterior political pressure from the Roman Empire. Būtent ta trečioji priežastis yra išorinis politinis spaudimas, kurį vykdė Romos imperija. The Romans were very smart. Romėnai buvo labai gudrus, apdairūs, protingi. In 64, 64 metais a great fire destroyed part of Rome. Romą nusiaubė didžiulis gaisras. What did the emperor say? Ką imperatorius į tai, kaip jis reagavo, kaip jis komentavo tą Romoje vykusį gaisrą? The believers in Christ, believers in Christos, are responsible. Būtent gaisrą sukėlė tie, kurie tiki į Kristų. But not the Jews, the Judaios. Imperatoriaus komentare nebuvo minimi žydai. Ne žydai sukėlė gaisrą, bet krikščionys. Why did he do that? Kodėl imperatorius būtent taip paskelbė? The Jews were very well integrated in the Roman Empire at that moment. Nes žydai Romos imperijoje tuo metu buvo labai gerai integruoti. But there was this strange, exalted group of Jews. Bet tarp žydų yra tokia kažkokia tai keista, tokia egzaltuota irgi grupė žydų, that made everybody uncomfortable. kuri visiems čia trukdo gyventi. They're responsible. Ir būtent jie, ta grupė yra už visas bėdas atsakinga. And what do the Jews who do not believe in Yeshua do at that moment? Ir kas tada tokioj situacijoje, ką reikėjo daryti tiems žydams, kurie nepriėmė Jėzaus kaip mesijo, netikėjo į Jėzų kaip mesiją? They know that actually it's the same community. Jie žinojo, kad iš tikrųjų tai, čia ta pati bendruomenė ir tie žydai ir tie. But if they're not persecuted, they're happy with that. Bet jeigu mūsų bendruomenės niekas neliečia, nepersekioja, tai mes džiaugiamės tuo. And so they say, okay, Romans, persecute these people. Taigi žydai taip pat solidarizavosi su romėnų valdžia ir, taip sakant, sako, gerai, tvarkoj, tegu būna tie krikščionys persekiojami.
And then, I don't have time to say everything, but 30 years later, there was a special tax for the Jews. Bet dar 30 metų praslinkus žydams buvo įvestas specialus mokestis Romos imperijoje. Because the Romans wanted to punish the Jews for the Jewish-Roman war. To mokesčio, atskiro mokesčio žydams įvedimas buvo romėnų bausmės būdas. Romėnai norėjo nubausti žydus už tą žydų-romėnų karo pasiekmes karą. Interestingly, at first, this tax, which is called the Fiscus Judaicus, was also for the believers in Jesus. Ir įdomiu būdu tas naujai įvedamas mokestis, jis lotyniškai vadinosi Fiscus Judaicus, jis iš pradžių buvo renkamas tiek nuo žydų, žodžiu, sinagogą lankančių žydų, tiek Jėzų išpažįstančių žydų. So what happens? But at one moment, an intelligent emperor says, no, the believers in Jesus don't have to pay. Bet po kurio laiko vienas tas imperatorius, kuris dalyką suvokė, padarė potvarkį, kad į Jėzų tikintys žydai neprivalo mokėti to mokesčio. So the opposite happens. Ir įvyksta vėl priešingas susipriešinimas. The believers in Jesus say, okay. Ir dabar į Jėzų tikintieji, ta žydiškosios bendruomenės dalis, sako, we didn't know we were different, but now we know we're different. Mums iki šiol gal atrodė, kad mes nelabai čia skiriamės, bet dabar mes tikrai jaučiamės, kad skirtingi. And it went back and forth. Ir dabar tokie supriešinantys dalykai vis tolydžio vis kartojosi. During 3 centuries. Ir 300 mečius vyko tie štai tokie panašus dalykai. Until finally, in the 316 is a more important. Finally, 316, Christianity is recognized officially by the Roman Empire. Kol galiausiai 313, tiksliau būtų pasakyti 316 metais krikščionybė galiausiai yra oficialiai Romos imperatoriaus pripažįstama. It took almost 300 years. Beveik 300 mečius užtruko. But you see, the empire forced Jewish believers in Jesus and Jews who did not believe in Jesus to separate from each other. Bet matome, kad per tos 300 mečius tęsėsi ta tokia priešinanti veikla, kurią Romos imperijos poveikis buvo siekė atskirti žydus, ir tuos žydus, kurie lankė sinagogą, nuo tų žydų, kurie buvo įtikėję į Jėzų. Divide to rule. Taigi, divide et impera, divide to rule. Žodžiu, skaldyk ir valdyk. Who's responsible? Kas atsakingas už tokią skaldytojišką politiką? Everybody. Visi. I don't want to say who is more responsible, but at least everybody is responsible. Dabar nenoriu čia laipsniuoti, kas labiau atsakingas, kas mažiau, bet noriu pasakyti, kad visi atsakingi. Jews, Gentiles, pagans, they all did it. Visi, ir žydai, ir iš pagonių kilę krikščionys, ir pagonys, visi. But the fourth reason is also unfortunately fundamental. Deja, dar ir ketvirtoji to išsiskyrimo priežastis yra labai svarbi. I don't know what the good word is to describe it. Net nežinau, kokiu čia žodžiu taikliausiai galėtumėm tai nusakyti. Sociological. Gal tai būtų įvardytume kaip sociologinę priežastį. Let's say Jewish and Gentile. Gal taip perskirą, įvardinkime, kad žydų ir pagonių kilmės. Acts 15 was a beautiful, generous step from the Jewish believers in Jesus. Apaštalų darbų 15 skyriuje aprašyta pozicija buvo labai graži žydų kilmės tikinčiųjų, toks gestas, žingsnis
priimant pagonių kilmės tikinčiuosius. But it wasn't enough. Tačiau to žingsnio, to gesto nepakako. We can eat together, Taigi, galima jau dabar valia valgyti drauge, but still, tačiau tebėra dar dalykų, some are still eating kosher, others are not. tebėra dar skiriančių dalykų, kai kurie žmonės valgo košerinį maistą, kiti nesilaiko, Some observe Shabbat, some not. kai kurie laikosi šabo, kai kurie nesilaiko. And probably the most difficult, Ir gal dar šalia tų dar sudėtingesnis klausimas. intermarriage. Ta mišterio santokos. We are one community, but you are not going to marry my daughter Mes because you are not Jewish believer in tiesa Jesus. priklausome vienai bendruomeniai, tačiau tu mano dukros į žmonas negausi, nes tu nesi kilęs iš žydų. And the Gentiles say, well, these rules are keeping others from coming in. O kita vertus, iš pagonių kilmės tikintieji sakydavo, kad tie visi papildomi nuostatai, tos varžančios taisyklės tiesiog trukdo mūsų bendruomeniai augti, trukdo žmonėms naujiems įsijungti. And so we push back. Tik mes stenkimės kažkaip tai, kad įvyktų tas atsiskyrimas. We are not a Jewish religion. Mes apsispręskime, kad mūsų tapatybė, mes jau nebesame žydų religija. And we come to the fourth step, Ir taigi dabar jau ateiname iki to ketvirtojo žingsnio. antagonism. Prieiname prie to antagonizmo. The Gentile believers in Jesus against the Jewish believers in Jesus. Ir tai antagonizmas, tas priešiškumas, priešybė tarp pagonių kilmės tikinčiųjų ir žydų kilmės tikinčiųjų. Abi tos grupės tiki į Jėzų. And the Gentile believers in Jesus against the Jews who do not believe in Jesus. Ir taip pat tas antagonizmas tarp pagonių kilmės tikinčiųjų į Jėzų prieš žydus, kurie netiki į Jėzų. And this is where little by little comes the idea that the church replaces Israel. Ir čia šitoje situacijoje ilgainiui įsitvirtina tokia, teologinė idėja, kad bažnyčia pakeičia Izraelį. It's the only way for the Gentiles to justify pushing out Judaism. Tai vienintelis būdas, kaip tie pagonių tikintieji gali kažkaip pateisinti tai, kad yra judaizmas ir ilgainiui iš bendruomenių išstumiamas. And it's very old. Ir ta tendencija yra labai sena. Already at the beginning of the 2nd century, Jau antrojo amžiaus pradžioje užčiuopėme. there's a letter called the Epistle of Barnabas, the letter of Barnabas. Yra vienas iš ankstyvųjų raštų, yra vadinamas Barnabo laiškas. That says the Jews have definitely lost the covenant. Ir tame tekste yra teigiama, kad žydai galutinai prarado sandorą su Dievu. And Justin Martyr, we heard of him already, Justin Martyr, Ir taip pat jau cituotas, ne kartą minėtas Justinas Kankinys, štai kaip rašo. says the church is the new Israel. Justinas suformuluoja, kad bažnyčia yra naujasis Izraelis. The true Israel. Bažnyčia yra tikrasis Izraelis. And we even have people like Melito of Sardi, Melitonas Sardietis. who says the Jews Štai tas autorius Melitonas Sardietis, štai ką sako, žydai, 2nd century, tai yra antrojo amžiaus autorius, the Jews have committed a crime nobody has ever committed so far. Melitonas sako, kad žydai padarė tokį baisų nusikaltimą, kokio niekas kitas dar nebuvo padaręs. They killed the Messiah. Žydai užmušė, nužudė Mesijų. What is very strange is that Melito was Jewish. Ir dar He was a Jewish believer paradoksalu, in kad Jesus. pats Melitonas Yeah. Sardietis pats buvo žydas. So you see the situation is very complex. Taigi, kaip matome, situacija labai komplikuota. And in the 4th century, we have John Chrysostom,
O 4 šimtmetyje turime Joną Auksaburnį, who says the Jews are deicide. They kill God. Deicide. Chryzostomas tiesiog įvardina, kad žydai yra Dievo žudikai. And so we have what now we call supersessionist theology. Or substitution theology. Ir dabar mes iš to visko susiformulavo dalykas, kurį mes dabar vadiname substitucijos teorija. So in Pakeitimo arba 3 minutes, substitucijos. Dar 3 minutės ir užbaigsiu. 3 levels of substitution theology. Taigi substitucijos teologijoje galime išskirti 3 lygmenis. I'm following an excellent Protestant theologian called Arkendel Solin. Jis čia remsis tokio vieno protestantų teologo vardą, Kendall Solin. He says there's soft replacement theology. Pasak to teologo yra tokia minkšto, tokia soft, tokia švelnesnė, subtilesnė substitucijos teologijos forma. Harsh substitution theology. Yra labai tokia kieta, aštri substitucijos teorija. And hidden substitution theology. Ir dar yra viena atmaina tokia paslėpta substitucijos. Soft substitution theology is it was God's plan that the Jews prepare the way and then that they be replaced. Ta tokia švelnusis tas variantas, minkštasis variantas būtų toks, kad mokymas, kad žydai tiesiog viskas vyko pagal Dievo planą, žydai parengė kelią ir atlikę savo misiją, jau jie pasišalino. You know, it's like a big concert. You have a local band at first and then you have the real band. Kaip įsivaizduokime, kokiame nors roko koncerte yra apšildančioji grupė, kokiu nors iš vietinių muzikantų, ji savo tenai atlieka, apšildo, paskui pasišalina ir jau tada tikrieji kietieji atlikėjai. The people of Israel prepared the way. Ir žodžiu, dar žmonės nebuvo gerai pasirengę. Izraelis. People of Israel prepared the way. Taigi Izraelis parengė kelią. And then they did their job. Ir jau tuo jų darbas baigtas. And now all the nations believe and it's okay. Ir dabar jau visos tautos įtikėjo ir jau viskas gerai einasi. Harsh substitution theology is also called punitive substitution theology. Tai buvo apie tą švelnąją minkštąją. Dabar pereiname prie tos kietosios, aštriosios substitucijos teorijos. Ji taip pat vadinama baudžiamoji substitucijos teorija. The Jewish people were supposed to keep their role. Pagal šią teoriją mokoma taip, kad žydų tauta turėjo išlaikyti savo vaidmenį. But they didn't recognize the Messiah. Bet jie net pažino Mesijo. And so God had to replace them. Ir tiesiog Dievas buvo priverstas juos pakeisti kitais. That's the church. Ir pakeitė būtent, kuo pakeitė, tai būtent bažnyčia. And the smartest is the hidden substitution theology. Tačiau tokia pati gudriausia, tai yra tokia vadinama paslėptoji substitucijos teorija. Because tomorrow we will also give a good news. Nes rytoj mes taip pat kalbėsime apie jau gerąją naujieną. Is that many Christian churches are now rejecting substitution theology. Geroji naujiena yra ta, kad jau daugelis krikščionių bažnyčių jau atvirai neigia, nepriima substitucijos teologijos. But even when officially we reject substitution theology, it can still creep in. Tačiau nepaisant to, kad nors oficialių lygmenių substitucijos teologija yra nepriimama, ji kažkaip aplinkiniais keliais ar kažkaip slapta išliaužia ir vis dėlto yra. I am going to present faith in Yeshua. Aš dabar jums pristatysiu, koks gali būti tikėjimas į Ješuą. And you tell me the huge hole that I will create. You'll see. Ir jūs mane, žodžiu, pasakysite, kur toje mano tam pristatyme bus tokia spraga.
God created the world. Taigi, aš dėstau. Dievas sukūrė pasaulį. The human being sinned. Žmonės nusidėjo. God sent his son, Yeshua, to save us. Dievas atsiuntė savo sūnų Ješuą, kad mus išgelbėtų. This is Genesis 1 to 3, and then the New Testament. Ir čia visa tai yra tik tai pradžios knygos 1-3 skyriuje. And in the New Testament. It's Only Genesis 1 to 3, and then Mark. Aha. Žodžiu, problema, tokio dėstymo problema ta, kad mes čia tik tai perbėgame nuo pradžios knygos 1-3 skyrių ir tiesiogiai peršokame prie Evangelijos. Where is the Torah? O kur, Where is the Tanakh? kur visas Tora, kur Tanakh, kur Where kitos is Biblijos dalis? the covenant of God with Abraham to bless the nations? Kur čia tame pasakojime buvo Dievo sandora su Abraomu, kur liko... Where is the election of the people of Israel? Kur Izraelio tautos išrinkimas? Where is the complicated love affair between God and his people? Kur ta ilgai besitęsianti ir tokia vinguriuojanti Dievo meilės istorija su jo išrinktaja tauta? Hidden substitution theology. Va būtent toje paslėptojoje, toje gudriai paslėptoje substitucijos teorijoje visa tai yra Because we don't realize that it's really substitution theology. Pateikiama taip, kad mes net nesuvokiame, kad čia substitucijos teologijos tokio įtakos mintys. For those who have studied theology, the third one is called technically economic substitution. Yeah. Economic replacement theology. Galbūt, kas yra studijavę teologiją, tai tie galbūt susidūrė su savoka, va štai ši trečioji, tos, ką mes pavadiname paslėptąją substitucijos teologija, tai teologinis terminas yra ekonominė, pagal Dievo planas kaip ekonomija, ekonominė substitucijos teorija. Okay. Now we have a big problem, and that'll be for tomorrow. Dabar problema dėl rytojaus. You've been extraordinarily courageous. Tiesiog jūs nepaprastai drąsūs. And so, Laila Tov. Gero vakaro.